The Original Thomas. Taigi... Žaidžiu šitą Watch Dogs. Čia kažkas nesupartikas, nes mažiausiai rūpi. Taigi mes važiuojame į naują misiją. Esame labai arti. Taip arti, kad aš net ją užuodžiu. Kvepia. Šiukšlė. Abrikosais. O, kažkas dingo. Kokia blandynė. Kas čia per vaiką? Kažkur matytas. Gal ne iš kokio žaidimo? Gerai. Kur ta misija? Škelio reperį. Nušauk. Čiuks. O, yeah. Ko mes čia einam? I'm heading into a tough neighborhood. I need to be prepared. Bison. Hi. What can I get you? I need... What are you looking Authorities for? at Chicago Correctional Center are triple-checking their security protocols today after a prison break. Facts are sketchy, but we do know that at least one prisoner managed to make it past all security checkpoints. Fortunately, Chicago's finest apprehended the prisoner shortly afterward. John Smith, 34, has been remanded in custody. His lawyer says his client is a victim of mistaken identity. Įdomu, kas tas? John Smith. Man įdomu, kas jis toks? Kaip taip sugebėjo pabėgti? Nežinau, jis turbūt labai puikus kriminalinis mastermind. Thanks for the purchase. Tiesiog nuostabus. O, ką čia žaidži surėlinti? Moku aš craftinti. Aš savo mašiniuką palikau ten. Laikus skirti. Tai ką čia galim pasikraftinti. Regą turim. Focus boosto. Turim dabar. Kas šiandien? Racine. Let's see where that is. Gotcha. Robert Racine. Focus boost. Okay. Čia kaip matau, niekur gero mašinos nerasiu. Aš Aiden Pierce, esu fikseris. Nežinau kaip repult, bet ateinu čia pašokinėt. Kas tau nepatinka, aš tu tam galvai krėsiu. Lazdytė. O, aš prie mano mašinė. O, gražuolė mano, tik čia pas mane. Gerai. Taigi važiuojam. Duokit pažiūrėti, tik tai ar negalim pestrę. Galim pestravinti čia ir tada labai greit nuvaryt. Bet aš nenoriu savo mašinytės prarast. Kaip pasielgt tokioj situacijoj? Leiskit pagalvoti. Pasakysiu vieną žodį. Tiksliau, pasakysiu kiek čia žodžių du žodžius. Susitiksim tenai. Taigi sveiki, mes vėl čia esam. Sakiau, kad susitiksim tenai. Čia naisai.
Tai... Resim. This one. Break. Someone here was hired by Damien. Start with the owner, Robert Racine. You just work your way down. Stay cool, just keep your head. Ir ką man tai padaryti? Find access code to Racines office. Kaip visada šitas misijos yra susijęs su vienu dalyku. Tai reiškia, kad tau reikės per kamerą ieškoti visus artimus. Bet šita kompanija tokios prabangos, kad kameras įsigyti neturi. This area is closed off to you. Go away. Okay. Explode, let's go. Oh, Christ! I never used one of these. How do I get it off? Čia ne aš. Mane sunervinus, man sakė eiti iš čia. Aš nenorėčiau, aš čia neisiu. Mes supratom vienas kitą. Šitą mašiną aš pasiimsiu. Kaip aš trolinu? Kas čia per... Kas jis toks? Entuziastas kažkoks. O kas jis toks? Boom, boom, boom. Aš nekaltas. Elevator? What the hell? Oh my god, 4 seconds.
Фу, ну... Слишком то ли. Ладно, трудности не чувствую. Иди, шкаф сюда. Access code. Далеко. Так далеко, что нубу. Ну ты кору, я знаю. Wi-Fi усради. Куксирей калингас. Ну. Курти access code. I got nothing here. Moving on.
Ką tik užmušiau hitmaną. Varom. Nothing. The computer. You can hack the cameras through the computer. Gerai, supratau. Nu. Robert. Nice to meet you. Are you double-crossing me? I got you the Pierce woman. The woman, yes. I told you not to go for the kid. Did you think I'd actually pay you more? Now you've complicated things. Who's this guy after me? Did you send him? I didn't send him, but I probably should have warned you about Aiden. You gotta help me, or I'll tell him everything I know. That's exactly why you don't know anything. He's not gonna be happy when he finds that out. Man, what do I do? Whatever you can. Good luck. You son of a bitch. You're not getting away from me. Kokia graži dainelė. Tūsinamės. Tūsas čia. Take down the target. Take down aš jį nukautuosiu daugiau. Geriau apsidrau. Господи, устелю. Kažkur skubi brangusis. Oh my god, aš mėgstu vėliavus.
tiesa. Grina tiesa. Breakable things. Nu taip, nu taip. Pagal mano laikrodį jau 7 valandas. Kaip vėl? Yeah. Kaip senai. Žaidžiau kokį nors gerą žaidimą. Nu, išskyrus šitą. Lolą. League of Legends, kitaip sakant. Liūdna biškai. Man liūdna, kadangi aš miręs ir nėra veiksmų. Ir dabar kraunu. Liūdna man. And sometimes to punish. Pow, pow, pram, pam, pow, pram, pam. Ugh. Tuoj pasikraus. Tai bus gerai. Kaip ilgai užtrukom tą access kodą ieškodami. Taigi. Gultam kažkur leidžia. Ką? Transformers. Transformeriai.